Zelenogrado miestas šventė savo šventę, mes buvom pakviesti atstovauti to šventį ir mes kartu aptarėm galimybę ateityje bendradarbiauti, tai yra rašyti paraišką Lietuva, Lenkija, Kaliningrado sritis, taip pusavio bendradarbiavimo per sieną programai ir ateityje dirbti kartu. Kokioje srityje numatomi bendradarbiavimo projektai? Pirmo prioritetu buvo iškeltas klausimas parkų rekonstrukcija. Zelenogradas ir Rangovo miestai turi miesto parkus, kuriuos norėtų atnaujinti. Druskininkų savivaldybė pasiūlė Čirlionio skverą ir bažnyčios aikštę. O antras projektas būtų kultūros centrų rekonstrukcija, kadangi mūsų kultūros centro kaip ir nereikėtų rekonstruoti, tai buvo kalbama apie galimybę įsigyti geresnę koncertinę įrangą. Ar buvo kalbėta apie kultūrinius renginius, tai yra festivalius? Taip, kadangi šitos programos vienas iš tikslų stiprinti bendradarbiavimą, pasikeisti kultūros ir darbo patirtim, tai būtų galimybė ir minkštąją dalį numatyti, tai yra festivaliai, renginiai, plenarai ir tuomet delegacijos važiuotų pas partnerės šalis ir tenais vyktų kultūriniai renginiai. Kada planuojamas kitas darbinis susitikimas? Kadangi kvietimą šiai paraiškai teikti galvojimą išeitų rugsėjo mėnesį, tai manom, kad spalio mėnesį tada būtų darbinis susitikimas, kuriuo metu aptartumėm, kaip mes geriau užpildytumėm paraišką. Jūs kviečia unikalaus interjero bei eksterjero kavinė Alka. Kavinė Alka – puiki vieta papietauti ar ilgiau pavakaroti. Jums patiks autentiška kavinės aplinka, gardus patiekalai, akį džiugins čia pat tyvuliuojantis Alkos tvenkinys, netoliese tekantis Ratnyčėlės upelis ir šalia nusidriekęs saulės takas. Penktadieniais ir šeštadieniais Alkoje jūs džiugins gyva muzika. Kavinė Alka nuomojama pobuviams, gimtadieniams bei vestuvėms. Kavinė veikia kasdien nuo 11 iki 23 valandos. Šeštadienį iki 24 valandos.